Sveikatos kultūra. Laidos kuriamos bendradarbiaujant su Sveikatos apsaugos ministerija. Laidos finansuojamos Europos socialinio fondo lėšomis. Sveiki, čia Sveikatos kultūra, aš Tomas Loiba. Gimdos kaklelio vėžys yra viena aktualiausių moterų sveikatos problemų Lietuvoje ir vienas dažniausių onkologinių susirgimų moterims. Neatsižvelgiant į moterų amžių, gimdos kaklelio vėžys užima ketvirtą vietą onkologinių susirgimų eilėje, bet jei vertintume dažnį jaunoms reprodukcinio amžiaus moterims, gimdos kaklelio vėžys yra antras pagal dažnumą. Šiandieną apie visą tai ir daugiau pasikalbėsiu su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto ligoninės Kauno klinikų gydytojo akušerė daktarė Kristina Jėrienė. Labas rytas. Labai diena, tiksliau, galbūt tikės. Arba labai diena. Tie, kas kada kaip klauso, žinot, pas mus mes kaip įrašinėjame. Galima ir labas vakaras. Galima ir laba naktis sakyti. Na, bet gal tada pradėkim nuo to bendrai toks klausimas. Tada, kas yra gimdos kaklelio vėžys ir kaip jis vystosi? Gimdos kaklelio vėžys faktas, kad tai yra onkologinė liga, nes tai yra vėžys, ar ne? O dabar mes žinome, kad pagrindinis jo gimdos kaklelio vėžio rizikos veiksnys, tai yra iš ilgai išliekanti žmogaus papilomos viruso infekcija. Ir šiai dienai mes tų infekcijų, kurios galėtų sukelti vėžį, turime daug ir vat viena iš jų, tai yra gimdos kaklelio vėžys, kada jau praeitame amžyje pabaigoje buvo nustatyta, kad vis tik virusas yra pagrindinis rizikos veiksnys, dėl kurio ilgo išlikimo organizme arba ląstelėse vystosi jo onkologiniai pokyčiai. Kaip tas virusas iš viso atsiduria? Vat, ir taip sakot, užsibūna. Čia ar kaip su kiekvienu virusu jisai taip, bet kaip gali įgauti? Ne visai, neapčiaudėsim gimdos kaklelio turbūt, ar ne, taip. Bet viruso istorija iš viso labai tokia įdomi ir pradžiai buvo netgi galvota, kad gimdos kaklelio vėžį sukelia herpes virusai, tik vėliau atrasti, kad tai vis tik yra žmogaus papilomos virusai. Ir taip į gimdos kaklelį jie papuola lytinių santykių metu arba kitai. Taip mes sakom, įsiskverbti, tam reikia įsiskverbti. Bet dar noriu ką akcentuoti ir ką noriu, kad žinotų, kad šitas virusas nėra tik gimdos kaklelį infekuojantis virusas. Jis gali infekuoti ir išangę, jisai gali infekuoti makštį, jisai gali infekuoti varpą ir lygiai taip pat infekuoti gerklas. Ir jūs turbūt girdėjote apie tokį Michaelą Douglasą, aktorių ar ne, kuris sirgo. Taip. Būtent tas virusas yra vienas iš rizikos veiksnių sukelti ir gerklų vėžį. Ir kaip supratot, visos šitos vietos, jos yra kontaktas lytinių santykių metu, kad ir kokie jie bebūtų. Bet kaip jis prieš tai, tai tik tai lytinių santykių metu praktiškai tas virusas, kaip jis iš vis atsiranda? Na, ta prasme, iš kur jisai atsiranda pas bet ką? Tik tų virusų yra labai labai daug. Pirmieji virusai, turbūt šitie papilomos apskritai virusai, tai jie buvo netgi rasti triušiams, ne žmogui. Vėliau tik tai išsivystė tą paieškų sistemoje, vykdant mokslinius tyrimus, atsirado, paaiškėjo taip, kad ir žmogus turi papilomos virusus ir jie buvo pavadinti žmogaus papilomos virusais. Jie neatsirado su liktriušio atsiradimu. Jie jau aišku, kad jie yra senai, tik taip tobulėjant mokslui jie buvo nustatyti. Tai tie virusai, jie skirtomi į pogrupius, vieni yra nelytinių kelių plintantis, kiti lytinių kelių plintantis. Tai nelytinių kelių plintančius turbūt mes turim visi, nes tos vadinamos odos karpos, jos irgi yra dėl žmogaus papilomos viruso, kurias mes galime perduoti net ir sveikinantis, paduodant ranką. Ir net yra tokia teorija, kad visi vaikai iki 5 metų jau turi tuos virusus ant savo odos, tik tai aišku, ne visiems žmonėms tie virusai sukelia kažkokius pokyčius. O kalbant apie lytinių kelių plintančius virusus, tai taip, jie yra perduodami tik lytinių kelių, tik tai tie, kad jie yra dar skirstami tokius geruosius, kurie vėžio nesukelia, ir bloguosius, kurie gali sukelti vėžį. Tai tie gerieji virusai, tai sukelia lytinių organų karpas, arba tas visas, arba gerklų karpas, išangės karpas, o blogieji tai yra tie, kurie sukelia vėžį. Bet jie, aišku, kad jie buvo senai, tik tai tie, kad mes išmokom juos aptikti ir išmokom surasti tą rizikos veiksnį arba ryšį tarp gimdos kaklelio vėžio ir viruso. Kaip pasakot, kad gerieji virusai sukelia tik tai karpas lytiniuose organuose, tai žinot?
Neskamba gerai. Gerieji, tai aš turiu truputį šaržuoju, nes ne vienas virusas yra geras. Gerasis yra tas, kad tikėtina, kad jisai iki vėžinių pokyčių ir vėžio nesukels. Nors dabar jau irgi yra pasirodę publikacijų ir straipsnių, kad net ir tie gerieji virusai, kurie tikėtina neturėtų sukelti vėžio, jie irgi randami vėžinėse pokyčiuose. Bet aišku, dažniausiai šalia eina ir tas blogasis aukštos rizikos virusas, kuris ilgai išlikdamas jisai sukelia tos pokyčius. Tik tai tiek, kad aš noriu nuraminti, kad užsikrėtimas to virusu, nes užsikrėčiame mes tikrai ko ne beveik visi, nereiškia, kad iš karto bus vėžys. Organizmas yra tokia unikali, turi tokią unikalią savybę atsikratyti to virusu, jeigu imuninė sistema pakankama, jeigu tam yra tikros sąlygos geros, tai didžioji dalis mūsų to virusu net ir gavę, juo greičiausiai atsikratysime, bet vat tie, kurie neatsikratom, taip pat tie ir esam didžiausiame pavojuje, kad gali vystytis iki vėžinės lygos ir vėžiai. Atsikratysim, tai imuninė sistema praktiškai su jo susitvarkysim, ne, čia tą turi. Taip, taip, mes kalbame apie imuninę sistemą, bet ir čia yra dalykų, kurie yra ne visai mum palankus. Šitas virusas, žmogaus papilomas virusas, kuris sukelia visų mano minėtų ten organų vėžį, jisai įlenda į lastelę, jisai kraują realiai nepatenka ir mes to imuniteto tokio prieš jį kaip ir nesukuriam. Jisai įlenda į lastelę, visiškai nepakeičia jos apvalkalo ir mūsų organizmas jos neatpažįsta kaip svetimos ir negali sukurti antikūnių. Bet, nepaisant to, jisai tos lastelės gyvavimo ciklą prasiilgina tam, kad galėtų daugintis ir kad kuo daugiau virusų prisigamintų. Natūraliai žūstant lasteliai, tas virusas išplinta ir ieško kitų lastelių, kad galėtų įlysti ir toliau keltis, gaminti savo palikuonis ir sukelti tos įvėžius pokirius. Tai yra tam tikras bet etapas, kada organizmas kaip ir galėtų atsikratyti to viruso ir taip didžioji dalis mūsų atsikrato, bet dėja apie 10% žmonių, kurių mes net nežinom, kokie faktoriai lepia, kad jie neatsikrato to viruso, vis tik tai yra didelės rizikos grupėje, kuriems gali vystyti tik vėžiniai pokyčiai ir vėžys. Bet mes tam ir esam, kad aptiktumėm laiku tiek iki vėžinius pokyčius, o jau vėžys, jau kągi, bet padarysi, tai sudėtingesnis gydymas faktas. Kas didina riziką būtent susirgimo gimdos kaklelio vėžių? Todėl, kad jūs, kaip sakėt, virusas splinta lytiniai santykių metu, tai tik tai lytinių santykių turėjimas pakelia tą riziką, ar dar yra kažkokių daugiau faktorių? Nes kalbant apie vėžį, tai labai daug yra tokių to ir genetinio dalyko, realiai, polinkio. Taip. Ir mes apie tą genetinį polikį ir kalbam, kad būtent greičiausiai tie 10% turi kažkokią tą genetinę predispoziciją, kodėl jie neatsikrato to viruso. Bet šiaip pirmi pamąstymai apie virusą, kas virusai padeda plisti, tai irgi yra pakankamai seni, kokie 45-50 metų, kada buvo pradėta apie tai galvota, nes pastebėta, kad jeigu vėžiu dažniau serga tos moteris, kuris anksti pradeda lytinį gyvenimą, arba kurios turi daug lytinių partnerių. Ir tai yra natūralu, nes tu anksčiau su to virusu susiduri, arba tu turi didesnę riziką gauti, dalintis su daugiau lytinių partnerių. Ir vat tada iškilo ta teorija, tai kasgi čianais dabar yra, ar lytinis gyvenimas, tai reiškia, kad tu tikrai susirgsi vėžiu. Tai dabar mes tikrai apie tai kalbam ir tie rizikos veiksniai yra mum aiškus, kad jeigu ankstyvas lytinis gyvenimas, o tai yra mažiau negu 17, jaunesni negu 17 metų, jeigu yra partnerių daug, jeigu yra partneris turi daug partnerių, net ir didelis gimdymų skaičius, ypač kai gimdymas yra anksčiau negu 17 metų, yra irgi rizikos veiksnys. Ir visa tai yra susiję su tuo, kad tu turi didesnę galimybę tuo virusu apsikrėsti ir didesnę tikimybę, kad tas virusas ilgiau išliks organizme, nes tu vėl ir vėl jį gauni. Tai tokie, aišku, dar yra rūkimas. Kaip šiaip nesveikas gyvenimo būdas, ar ne? Nesveikas gyvenimo. Nu, alkoholis. Ta prasme, nesirūpinimo savo imuninė sistema, ar ne? Nu, tą turiu galbūt. Taip, bet aš kaip ir noriu pasakyti, imuninė sistema esant šitam virusui ne visada padeda, nes vėlgi mes antikūnių, natūraliai antikūnių tiek, kiek jų reikia, mes nesukuriam. Organizmas nesukuria, nes tam, kad susikurtų imuninis atsakas,
kažkoks tai antigenas ar virusas ar bakterijos dalelė turi patekti į kraują, užsiveda tik tada imuninis atsakas, o kažkaip sakiau, į kraują šitas virusas beveik nepatenka, o ten jeigu tiek ir patenka jo nedideli kiekiai, tai imuninis, natūralus imuninis atsakas, jisai realiai yra toks menkas, kad net ir neapsaugo, jeigu mes to virusu vėl pakartotinai užsikrečiam. Tai vat, toksai jisai yra pavojingas tuo, kad jisai neleidžia organizmui suformuoti atitinkamo kiekio antikūnių, kad galėtų su juo kovoti. Nes ląstelė įlindęs, jisai pasislepia ir daro savo juodą darbą. Išmanus virusas atrodo. Išmanus virusas. aš kaip suprantu, tai dažniausiai, kaip, ar tai yra irgi susiję su gimdos kaklelio vėžiu, kad nustato moterims gimdos kaklelio vėžį tada, kai jos patiria kažkokius tai simptomus, ar būna kažkaip, kai ateina šiaip prevenciškai pasitikrinti. Ir tada prie to paties, kokie tie būna simptomai gimdos kaklelio vėžiai iš viso? Žinot, mes, mūsų tikslas yra anksti aptikti pokyčius, kurios gali sukelti virusas, kad neleisti tam vėžiui atsirasti. Aha. Tam ir yra profilaktinės programos, tarp kitko Lietuva turbūt yra viena pažangiausių šalių profilaktinių programų, kurime ir įgyvendinime, tik tai reikia tiesiog juose dalyvauti. Tai kalbant apie gimdos kaklelio vėžį, lygiai taip pat nuo 2004 metų visas moteris yra kviečiamos profilaktiškai pasitikrinti. Ir vat būtent jos yra kaip negražiai pasakyti, rušiuojamos, tas, kurias reikia stebėti ir gydyti, o tas, kurias galime paleisti toliau, į, kad jos ateitų po kažkiek tai metų. Tai kaip ir visos lygos. Kaip ir visos lygos. Tai tas dalyvavimas pas mus Lietuvoje profilaktinėse programuose yra tragiškai blogas, nes... Ką reiškia tragiškai blogas? Nes, vat ir pasakoju, nes ateina pasitikrinti realiai tik 40% moterų. Tai reiškia, kad kitų moterų mes tiesiog nepatikrinam, arba vėlgi ta statistika gali truputėlį būti iškreipta, nes dalis moterų eina į privačias įstaigas, nenorėdamos lankytis valstybinėse ir natūralu, kad mes jas pametam kažkur, bet tai nereiškia, kad jos nesitikrina. Tai galvodama apie mūsų Lietuvos moterų sąmoningumą, aš tikiuosi, kad tas procentas yra didesnis ir kas nu, bent 60% tai siekti, bet tai ir tiek nėra siekiamybė patikrinti bent 70-80%, kad tu galėtum realiai valdyti šitą ligą. O kalbant apie simptomus, tai jie, jeigu moteris nesitikrina, nevaikštai profilaktinius patikrinimus, tai simptomai atsiranda gana vėlai, kaip ir visų vėžių beje. Ir pirmieji simptomai tai būna tie vadinami kontaktiniai kraujavimai, kada prasideda kraujavimas ne mėnesinių metų, tarkim, politinių santykių, gal dedant tamponą į makštį, bet tai turėtų kažkoks tai būtų kontaktas ir virginimas. Ir jeigu jau taip atsitiko, tai jau būkit mielos, skubėkit pagreičiau pas gydytoją, kad dar spėti bent jau į ankstyvąją stadiją pataikyti arba iki vėžinį, nuo mikroinvazinį vėžį. Bet pirmas simptomas yra būtent kraujavimas. Vėlesni visi, ar ten būtų skausmas, ar ten būtų kojų tinimas, ar ten inkstų šlapinimosi sutrikimai ir tuštinimas. Visą tai rodo, kad tai yra jau vėlyvos stadijos ir jau tada mes kalbame apie pagalbą, paliatyvę labiau pagalbą, kaip kokybę gyvenimo užtikrinti, negu kad apie adekvatų gydymą. Tai realiai, jeigu pirmą antrą stadiją mes dar galime operuoti iki tam tikros ribos, o jau paskui mes kalbame apie chemoterapiją ir spindulinį gydymą. Tai vat būtent dar kartą akcentuoju, profilaktinės programos Lietuvoje veikia. Jums reikia tik tai ateiti ir pasitikrinti. Visi šeimos centrai tos tyrimus profilaktinius atlieka. Nuo šių metų sausio pirmos dienos netgi yra profilaktinė programa atnaujinta tam, kad mes dar tiksliau, dar greičiau ir dar objektyviau nustatytumėm tuos ikivėžinius pakitimus, rizikos veiksnius ir tas moteris greičiau pagautumėm, kad jos galėtų gyventi pilną vertį gyvenimą, nes kaip jūs ir minėjot, jaunoms reprodukcinio amžiaus moterims, tai yra toms, kurios dar galėtų gimdyti ir susilaukti vaikų, tai yra antra pagal dažnumo onkologinė liga. O kas kiek laiko tada profilaktiškai reikia šiaip tikintis? Taigi, ne, ta prasme, jeigu taip, sveikai, labai teisingas klausimas.
Taip, labai teisingas klausimas. Iki šių metų sausio pirmos dienos, kaip aš sakiau, mes visoms moteriams darydavom tą vadinamą citologinį tyrimą kas 3 metus. Tai reiškia, kad mes paimdavom ląstelių nuo gimdos kaklelių ir žiūrėdavom, ar jos yra pakitusios ar sveikos. Tai jeigu sveikos, tai pasakydavom, ačiū, jūsų laukiame už 3 metų. Už 3 metų. Taip, dabar nuo šitų metų sausio pirmos dienos mes moteris surušiavome ir suskirstėme į 2 grupes. Tai yra jaunesniems moteriams ir toliau atliekamas citologinis tyrimas kas 3 metus, vyresniems 35 metų ir vyresniems kas 5 metus darom žmogaus papilomos viruso diagnostiką. Tai yra ieškom pagrindinio veiksnio ir jeigu jį aptinkam, iš karto puolam daryti papildomus tyrimus. Tai šitas vyresnės nuo 35 metų jau užtenka eiti kas 5 metus, nes net ir aptikus virusą, bet neradus pokyčių, yra didelis ilgas laiko tarpas stebėjimui, kada tikėtina išsivystis arba neišsivystis vėžys. Tai tam mes ir esam, kad jūs tik tai kreipkitės ir mes jau žinosim, ką jums patarti, ką toliau daryti. 35 metai čia ta riba ir, ne, ir šiaip reprodukcinio amžiaus moters kažkur tuo metu. Reprodukcinio amžių, kada skaičiuojam antrą vietą, tai yra iki 44 metų, toks pat nuo 15 iki 44 metų, bet vėlgi žmogaus papilomos virusas, jisai labai dažnai aptinkamas jaunoms, tik pradėjusioms lytinį gyvenimą. Visiškai natūralu. Netgi tyrimų duomenimis šiuo virusu infekuojasi per 5 metus beveik 80% universiteto studenčių. Toks tyrimas buvo padarytas ir lygiai taip pat panašiai universiteto studentų. Tai, bet tik tai tiek, kaip aš sakiau, tas virusas išnyksta, joms didžioji dalis išnyksta, ir, bet vyresnėme amžiuje atsikratyti to viruso yra labai labai sunku. Organizmas jau nebe toks stiprus, kad galėtų jo atsikratyti ir būtent vyresniems moteriams mes ir ieškome jau to viruso, nes tikėtina, kad jos jį ilgiau turi. Tai vat dėl to mes jas ir suskirstėm tas moteris į kelias grupės ir tai yra ne mūsų sugalvota, tai yra europinė praktika, tai yra pasaulio praktika, visos šalis išsivyšytas prie to eina ir netgi kai kuriuose šalyse yra šito viruso ieško ir jaunesniems moterims nuo 30 metų, net ir nuo 25 metų. Mes galbūt tos praktikos nesilaikom, nes, kadangi žinome, kad jaunoms mes rasim tikrai labai dažnai, tai gali atsitikti taip, kad iš didelės baimės gali pagydyti labiau negu reikia. Tai vat tokią mes taktiką priėmė ir Lietuvoje. Labai daug kalbų. Ne, labai, jūs labai įdomiai kalbat iš tikrųjų, bet man dar, aš norėčiau dar šiek tiek apsistoti su reprodukciniu amžium. Čia galbūt toks nuklydimas šiek tiek bus nuo temos. Bet ar iš tikrųjų jis taip plečia ribas? Nu, pavyzdžiui, 44 metų amžiaus moteris jau anksčiau, ar ji buvo dar laikoma reprodukcinio amžiaus? 40, tarkim. Čia galbūt aš nuklydęs nuo temos, bet ne, nenuklydęs, viskas. Vyriškas klausimas galbūt šitoks. Labai teisingas klausimas. Vyriausia nešia moteris, kurią aš konsultavau, buvo 51 metų ir jinai kreipėsi pas mane dėl to, kad jinai galvojo, kad jai atsitiko klimaksas. Šiaip kalbant apie reprodukcinį amžių, šiuo metu mes turim didesnį kiekį vyresnių nešiųjų ir tai yra visiškai normalu, nes moteris nori užsitikrinti vietą visuomenėje, nori pasiekti tam tikrų pozicijų, nori, kad jų vaikas auktų pilnai aprūpintoje aplinkoje. Ir netgi jeigu kalbant apie pagalbinius apvaisinimus, ar ne, net moterim iki 42, jeigu neklystų metų, yra kompensuojamas pagalbinio apvaisinimo būdai, jeigu jinai iki to laiko nebuvo nešia ir kad pati natūraliai negali pastoti. Tai taip, tas amžius sulik kiekvienu dešimtmečiu ilgėja ir 44 šiuo metu yra pakankamai tas amžius, kada dar galima gimdyti ir pastoti. Faktas, kad yra kiti rizikos veiksniai, yra ir genetinės lygos, ar ne, bet mes vėlgi medicina dabar tobulėja žingsniai žengia į priekį, mes galim ir genetiką atlikti, ir patikrinius tyrimus nešiosiams atlikti taip, kad nėra baisu. Ir aš tik tai džiaugiuosi, kad moteris nori gimdyti, nes labai gaila, jeigu Lietuva išnyks su tokiu gimstamumu. Tikrai labai gaila būtų. Iš tikrųjų, reikia ryštis. Čia aišku, bet tai tas toks, čia galim vėlgi nuklysti nuo temos, bet tas toks nukelinėjimas vis toliau, vis toliau, vis toliau.
kad galbūt rytoj bus geriau, galbūt čia žinot, čia ir šito filmo galbūt matėt, nežinau, Idiokratija vadinasi, kad maždaug žmonės, kurie nemasto taip, kurie nemastydami daro tos vaikus, čia gal irgi tokių klaidų pridaro. Bet, o žmonės protingesni vis nukelia ir tada sunkiau vis darosi ir sunkiau, bet galbūt nenuklyskim tiek nuo temos, labai būtų įdomu apie tai su jumis dar pašnekėti, bet galbūt kitą kartą, jo. Grįžtant prie gimdos kaklelio vėžio, tai tyrimus jau šiek tiek kelis įvardijot, bet yra jų skirtingų, ar ne? Kuo jie skiriasi ir kaip jiems tiems tyrimams pasiruošti? Lietuvoje pasiruošti, tai realiai nereikia labai smarkiai niekaip. Nu, vienintelio, ko mes prašom, kad galbūt neturėtų 24 valandas moteris lytinių santykių, nedėtų jokių gėlių, žvakučių ar kremų į makštį, būtų gerai, kad būtų pasišlapinius prieš tyrimą ir tas tyrimas neturėtų būti atliekamas mėnesinių metų. Tai va tokie minimalūs reikalavimai. Tyrimas užtrunka, ar tai būtų žmogus papilomos viruso tyrimas, ar tai citologinis tyrimas, užtrunka labai greitai, labiau ilgiau užtrunka, kol moteris nusirengia ir apsirengia. Ir tai tikrai nėra skausminga, gal jautru kai kurioms moterims, bet didžioji dalis jų net visai net nepajaučia, kaip mes tą tyrimą atliekam. O dėl pasirinkimo, tai vėlgi tu, aš gal nelabai norėčiau leistis tas medicinines plonybės, bet tų tyrimų šiai dienai yra kompensuojami įprastas citologinis tyrimas ant stiklelio, taip vadinamas, ir tas žmogaus papilomos virusas į skystąją terpę. Jeigu vat, aptikus žmogaus papilomos virusą vyresniai moteriai, reikia daryti tolesnius tyrimus, tai yra vėlgi žiūrėti, kaip smarkiai tos ląstelės paveiktos jau viruso, jai pas ginekologą ar pas gydytoją savo daugiau ateiti nereikia, nes mes tą patį tyrimą galim padaryti, sekantį tyrimą iš tos pačios terpės. Tai reiškia, kad jinai laimi vienu ėjimu kelis tyrimus, jeigu jai reikėtų. O jau paskui, jeigu jau mes randam kažkokius ląstelių pokyčius, tai faktas, kad tada užsiveda visas mechanizmas, kada mes pasikviečiam vėl papildomai moterį dar kartelį, kada žiūrime su padidinamaisiais instrumentais, nu, tokia kolposkopas vadinasi optika, kada didinamės kaklelio plotą, žiūrim, kaip ten ar yra pakitusių plotų, iš jų paėmam biopsiją ir taip toliau ir panašiai. Tai čia yra kolposkopija vadinasi šitas dalykas. Kolposkopija, tai yra tam tikro prietaisų, mes išsididinam plotą matymo, ar ne, spalvojam ten visokiais trimalais ir actu ir ligoliu ir tada jau žiūrim, kiek tai yra pakenkta ir ar reikia imti biopsiją ir iš kurių vietų reikia imti biopsiją. Biopsija tai reiškia, kad tu atgnybi mažą gabalėlį audinio ir išsinti jį ištirti. Ir va čia mūsų kolegos histologai mums pasako, koks tas pakenkimo laipsnis ir jau mes tada galim apsispręsti dėl tolesnio gydymo. Bet pradžia tai yra tiesiog ateiti profilaktiniams tyrimams. Ir tai tikrai neskausminga ir nieko nekainuoja. Bet kolposkopija skausminga? Ne. Ne, ir tai neskausminga. Ne, nėra skausminga. Kolposkopija pati iš savęs tai yra užtrunkantis tyrimas, bet tai reiškia, kad gydytojas žiūri. Bet biopsija, jeigu jie gali, šiek tiek kartais įgnypti, bet tai yra vėlgi momentinis sekundės reikalas. Tai aš tai nenorėčiau, kad jūs dabar čia skausmintumės. Aš net to neįsivaizduoju skausmų, iš tikrųjų, bet žinot kaip. Skausmas reiškia iš to, ką jūs pasakot, neturi būti kažkokia tai priežastis čia netitirt, ar ten sakytoj man tas skaudės ar kažką. Bet reiškia, tas skausmas ne faktorius visiškai. Yra. Bet tai yra pati pagrindinė priežastis, dėl ko moteris neteina. Rimtai? Tirtis, taip. Tai skausmo baimė viena iš pagrindinių. Vienas tai yra nenori sužinoti blogo tyrimo atsakymo, kas mane labai nustebino. O kita priežastis pagrindinė tai yra skausmo baimė ir aš dėl to visą laiką akcentuoju, kad tai nėra skausminga, tai tik tai užima laiko, bet skausmo tokio kaip, tai tikrai negimdymas, gimdymas yra labai skauda, o čia neskauda nieko, čia tiesiog reikia kantrybės ir atsiduoti į gydytojo rankas. Bet kaip žmogiškai yra, atrodo, ar ne? Bijau, kad skaudės ir bijau, kad sulauksiu neigiamo atsakymo, čia to blogo atsakymo, čia taip yra žmogiškai iš tikrųjų. Taip, čia yra labai žmogiška ir man kartais būna labai gaila, kai
Tu tikrai žinai, kad tu galėjai užbėgti tam už akių ir moteris sako, nu taip, aš labai bijojau ir labai bijojau ir skausmą ir sužinoti atsakymą, bet kai tu sužinai blogą atsakymą, kuris jau, tau jau tavo gyvenimo kokybę ne tik blogina, bet ir trumpina, man atrodo, kad tai yra ženkliai, ženkliai blogiau. Mes puikiai tą suvokiame. Ir tasai baimė išgirsti kažkokį blogą atsakymą, nu, neturėtų nusiverti noro gyventi. Nu, mes vis tiek, jūs turit moteris, mielos moteris, jūs turit vaikų, jūs turit anūkų, jūs gyvenat puikius gyvenimus, turit vyrus, kurie jūs myli. Nu, tiesiog reikia savim pasirūpinti ir neužkrauti tos skausmo naštos ir savo artimiesiems. Jūs šiek tiek jau užsiminėt apie neštumą, bet gimdos kaklelio vėžys ir neštumas pasitaiko tokiu atveju? Ir ką tai keičia iš esmės? Taip, gimdos kaklelio vėžys ir neštumas yra iššūkis visiems. Ir moteriai, kuri tą sužino, ir šeimai, kuri tą sužino, ir gydytojui, beje, taip pat. Nes tu tada turi rinktis ir spręsti likimą dviejų žmonių, nes, o kartais ir trijų, jeigu tai yra daugiavaisis neštumas. Gerai, kad mes neštumo metu retai nustatome vėžį, nes dažniausiai moteris, nu vis tiek tikėtina, kad jos ateina profilaktiškai pasitikrinti, bet taip nustatom. Ir jau tada tu galvoji, ta iššūkis būna, ar tu gali tęsti neštumą, ar moteris išgyvens su ta stadija, kuri yra. Visą laiką šeimai yra problema ar nešioti neštumą, ar nutraukti neštumą. Mums yra problema, kiek laiko leisti neštoti neštumą, kad išsaugoti ir vaisių, kad moteris turėtų ir vaiką, ir kad pati gyventų galų gale. Tai šitoj situacijoje kiekvieną kartą dar nebuvo tokios situacijos, kad būtų lengvas sprendimas. Ir tai yra didžiulės daugiadalykės komandos konsiliumai, pasikviečiant ne tik moterį, bet ir šeimą, kartais net ir vaikus, kad augesnius vaikus, kurie, nu, tai yra turėtų būti šeimos sprendimas. Nes iš principo pats neštumas pats iš savęs ligos pačios tokios kaip neblogina eigos, nes jos lygiai taip pat, ta eiga lygiai tokia pati kaip ir nenešios moters, bet jau mes tada turime ir vaisių, kuris tame dalyvauja, tai yra iššūkis didžiulis. Bet kuria prasme jisai dalyvauja, čia per gimdymą ar šiaip egzistuoja iščiose? Iščiose egzistuoja. Būtent ten daugiausia žalos gali patirti pats vaikas. Tai gydymas yra chemoterapija, spinduliai, ar ne, tai viskas yra ne tik mamos gydymas, tai yra ir šitą gydymą gauna ir vaisius. Ir tu gal visą laiką galvoji, kiek tai yra, renkiesi tą situaciją, kuri mažiausiai pakenktų tiek mamai, tiek vaisiui. Ir nežinai kartais net, kurį labiau pasirinkti, ar ne, bet turėję esam tikrai visokių situacijų, turėję, kai esam, kad moteris sakė, kaip bus, taip bus, bet aš išnešiosiu ir gimdysiu sveiką vaiką, negavusi jokių vaistų. Yra situacija, kada moteris priima sprendimą nutraukti neštumą. Na, jos tikrai ne pačios smagiausios ir džiaugiamės, kad jų nėra labai daug, bet ir tai yra visiems iššūkis, nes galų gale net ir vėžio sergančiai moteriai dažniausiai mes priimam sprendimą anksčiau gimdyti tam, kad galėtumėm greičiau ją gydyti. Tai dar pagalvokime ir apie tai, kad ir vaikas naujagimis jau gimęs ar nebūna mažiau brandus ir jam reikia vėlgi atitinkamos priežiūros. Tai yra ką veikti. Iššūkis iš tikrųjų. Apie prevencinės programas jūs šiek tiek užsiminėt, kad egzistuoja nuo 2004-ųjų. Aišku, gaila, kad toks jų lankomumas galėtų būti, aišku, geresnis, bet tai kaip ir kiekvienos turbūt prevencinės programos, kaip ir kiekvieno iš mūsų turbūt rūpinimosi savo sveikata, galėtumėm prevenciškai daugiau veikti ir profilaktiškai dažniau pasitikrinti. Bet ar tikslinga yra atlikti tyrimus dėl gimdos kaklelio vėžio ne tos programos ribose? Ne tos programos ribose, pradėkime nuo to, kad visi tyrimai kainuoja. Tai jeigu moteris jaučia didžiulę baimę, galima, aišku, tegul, bet tai nėra, nei vienas tyrimas neparodė, kad dažnesnis tikrinimas labiau sumažintų gimdos kaklelio iki vėžinių ligų ir vėžio dažnį.
Nes tam, kad išsivystytų vėžys, vis tiek reikia laiko. Ypatingai retais atvejais, nu, ant vienetais gali suskaičiuoti, kada vėžys išsivysto per metus. Dažniausiai tai yra 10-20 metų procesas. Tai faktas, kad per tą laiką, jeigu tu lankaisi pas ginekologą, tu tikrai, ar pas šeimos daktarą, kuris ima profilaktinius tyrimus, tikrai aptiksi tuos pokyčius kas tuos 3 metus ar kas tuos 5 metus. Tikslo nematau ir nei vienas tyrimas to neįrodė dažnesnėm patikrom. Aišku, yra kitas dalykas, yra emocinis komponentas, kada moteriai atrodo, kad kuri turi daug baimių, kuriai tikrai yra ženkliai ramiau, kai jinai tikrinasi dažniau ir niekas, ir tai tikrai nėra smerktina. Tačiau tik tai tiek, kad tai nėra apmokama iš privalomo sveikatos draudimo. Jinai tiesiog tada turėtų tos tyrimus darytis pasi savo noro ir mokėti už juos. Bet tai, jeigu tai mano žinios ir kalba kažkiek tai nuramintų, nėra tokio tikslo, kad dažniau daryti. Nesumažina tai nei iki vėžinių lygų diagnostikos, nei vėžio dažnio. Antros nuomonės išklausimas, aišku, irgi nėra blogas dalykas. O aš tai visą laiką už, nes ir tokio dėl savanaudiško tokio požiūrio, dėl to, kad tu gali pasidalinti atsakomybę su kolega. Tai niekad nepagalvojau, kad taip galima, iš tikrųjų, kad gydytojai taip galvoja. Bet logiška labai. Be abejo, kad yra visokių gydytojų, kaip ir visokių žmonių visose profesijose. Taip, žinoma. Yra tokių, kurie tikrai įsižeidžia, jeigu klausia, jūs, tarkim, ale tai nepasitiki ir klausia kitos nuomonės, aš kaip tik skatinu, jeigu jūs norite, aš labai džiaugčiausi ir netgi norėčiau to grįžtamo ryšio, vat, tarkim, ar mūsų nuomonė sutapo, ar mes tikrai priėmėm tą patį sprendimą, nes tu net ir iš tokių situacijų tu gali mokytis ir tai tikrai karūna dėl to nenukris. Dvi galvos geriau, nei viena galų galia, senas geras posakis. Išskyrus, kai yra drakonas. Labai jums ačiū už pokalbį apie gimdos kaklelio vėžį, jo prevenciją, apie profilaktinius tyrimus, simptomus, daug kitokių svarbių ir įdomių dalykų. Pakalbėjom šiandien su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto ligoninės Kauno klinikų gydytojo, akušerė ginekologė, daktarė Kristina Jarienė. Buvo įdomu, čia laida Sveikatos kultūra. Iki. Sveikatos kultūra. Laidos kuriamos bendratarbiaujant su Sveikatos apsaugos ministerija. Laidos finansuojamos Europos socialinio fondo lėšomis.